gyvenimas dabar matuojamas šokio žingsneliais. Sunkus juodas darbas. Pergalių blyksniai ir apmaudo ašaros. Kiekvieną dieną alinantis darbas repeticijų salėse. Dieve, kada tai baigsis? Kiekvieną kartą troškimas iš naujo sužavėti ir priversti pamilti. Tu buvai visiškas nulis, dabar tu tampi kažkuo tai. Jei bandyti šokti, tai šokti tik tai už didelius pinigus. Bet jei turėti gerą laiką, tai tik šok su manimi. Niekada nesustojantis šok su manimi. 19 valandą. Rytoj. Tiesiogiai per TV3. Visada norėjau kažką tokio panašaus padaryti, pabandyti, pašokti, galbūt su profesionalais ir profesionalų akim pasižiūrėti. Šokais tikrai pakankamai gerai, suradom bendrą ryšį. Siužetas bus toks, kad mergina jaučiasi saugiai vyro glėbyje ir jis jos nenori paleisti. Tikiuosi, kad pavyks ir kad bent viskas gražiai išeis. Tikiuosi, kad neapsijuoksim. Feeling broken, barely holding on, but there's still something so strong somewhere inside me, and I am down, but I'll get up again. Don't count me out just yet. I've been brought down to my knees, and I've been pushed way past the point of breaking, but I can't take it. I'll be back on my feet. This is far from over. You haven't seen the last of me. You haven't seen the last of me. They can say that I won't stay around, but I'm gonna stand my ground. You're not gonna stop me. You don't know me, you don't know who I am. Don't count me out so far. Na kągi pasakys mūsų komisija, Žilvinai, jūs beveik dainavote. Beveik ir šokote. Ir šokote. Yes. Man labai patiko, aš pasijaučiau kaip praeitos nakties prekybos išpardavime Niujorke, juodajam penktadienį. Buvo jamam dienos. Jo, įmam viską, ką tik tai galim, nes tai nereikia mokėti. Bet atrodėt puikiai, tiesiog aš pavydžiu tos varlytės, aš labai norėčiau ne nuo tavęs, bet nuo tų batų nusisekti truputėlį ir pakeisti. Nes tikrai uždegėt mane ir manau, kad Lietuvoje šis savaitgalis bus karštas taip kaip jūs, todėl kad ačiū jums, jūs tiesiog judėjot taip, kad aš galėčiau ir numirti. Jūs te gal duodam Žilvinui 2 varlytės, o pas jį 2 delnai yra ant krūtinės. Vienas klausimas. O kur buvo jam dienos? Kuriam mieste buvo jam dienos? Jamam dienos? Jamam. Jo, kur buvo? Nu, tu paklausai Žilviną, kur čia buvo? Tai jūs ir paklauskite, jeigu jums įdomu. Žilvinai, kur buvo jam dienos? Man dienos buvo ten, kur mano sąskaita mažiausiai sumažėjo. Pagėgiuose, nes jam dienos buvo Akropoly Vilniuje, tarp kitko. Ne, dėja ne, aš su to kategoriškai nesutinku, nes Arčiau šokių. Tos dienos buvo truputėlį kitur, bet aš turiu kai ką. Jeigu apie dienas pradėjom kalbėti, tai tom dienom kai ką prašė perduoti ir tos dienos, jūs pats tai išprovokavot, buvo ten labai toli. Ir Karibų piratai paprašė jums uždėti. Johnny Deppas perdavė. Karibų deimantą. Kaip suprantat, viskas buvo gauta nemokamai. Žilvinas Grigaitis kyšininkas. Tai jisai Editai Daniūtei kažkokį tai žiedą padėlką užkabina ir nežinia, ką jis dabar užkabino, dabar mūsų Jurgitai. Bet aš atsiprašysiu vedėjo,
todėl kad kai kas paprašė, kad pakeis truputėlį kai ką. Wow! Kokį aš galėčiau jums atsidėkoti? Gal aš tada jums šitą kur nors. Kaip Gerai ta atrodo. ansonse, taip betarpiškai. Bet tas pirmininkas visus iš proto varo. Kaip žilvinų kvepia. Ir vienaip ar kitaip. Žalčiai smirdė, tarp kitko, žinot ar ne? Jo, bet jų uodegos atauga. Taip kad... Čia Jūs driežų. man, tikiuosi, ant pimpalo nieko nekabinsite, ne? Ne, man tai nelabai yra įdomu, bet... Kas čia bus ženklas, kad aš netoks? Ne, ženklas, kad jūs turite daug pinigų Lietuvoje. Ir iš jo reikia paprašyti labai daug, nes tai yra ženklas Britanijos valiutos. Susekit ir padalinkit smoriginą, visiems užteks. Aš pagal, jis mane grasino, aš galvoju, kad jisai kažką tikro man padaunos, o jisai man, reiškia, vėl zapadlo padarė. Nu. For the touch of your lips, dear, but much more for the touch of your whips, dear. You can raise welts like nobody else as we dance to the masochism tango. Bash in my brain and make me scream with pain, then kick me once again and say we'll never part. I know too well I'm underneath your spell, so darling, if you smell something burning, it's my heart. Excuse me. Take your cigarette from its holder and burn your initials in my shoulder. Fracture my spine and swear that you're mine as we dance to the masochism tango.